Дар'я Лізденко. Aš gal neslovėsiu čia, nes bijau nukrist. Šitas kūrinys vadinas Google poema. Manau, visi žinot, kas yra Google. O aš jį parašiau tiesiog įvesdama tam tikrą pradžiai paiešką ir aš pažiūrėjau 5-4 rezultatus, pirmuosius, kuriuos išmeta Google'as. Taip kad negalvokit, kad čia yra tai, ko aš ieškau. Tai yra tai, ką aš radau. Google poema. Kodėl gyvenime nesiseka? Kodėl gyvenimas toks žiaurus? Kodėl gyvenimas toks sunkus? Kodėl gyvenimas yra gražus? Kodėl vyrai myli kales? Kodėl vėluoja mėnesinės? Kodėl gi ne? Kodėl vilniečius vadina portugalais? Kodėl aš tave myliu? Kodėl aš myliu Lietuvą? Kodėl aš neturiu vaikino? Kodėl aš neturiu draugų? Kodėl tu dar vienišas? Kodėl tu man patinki? Kodėl tu vėl rudenį? Kodėl tu tokia graži? Kodėl mes sapnuojame, kodėl mes valgom, kodėl mes juokiamės, kodėl mes ne kartu? Kodėl niekas nesiseka, kodėl niekas neįdomu, kodėl niekas manęs nemyli, kodėl niekas nepadeda Ukrainai? Ką daryti pametus vairuotojo pažymėjimą, ką daryti nusideginus, ką daryti įsisiurbus erkei, ką daryti mirus žmogui? Kodėl nėra mėnesinių, kodėl nėra garso kompiuteryje, kodėl nėra elektros, kodėl nėra riebių šimtamečių? Kodėl yra mėnesinės, kodėl yra metų laikai, kodėl yra daug išskirų, kodėl yra diena ir naktis? Kodėl man slenka plaukai, kodėl man neatsistoja, kodėl man nesiseka, kodėl man meluoja? Kodėl mano šuo taip elgiasi, kodėl mano sperma permatoma, kodėl mano pilvas išsipūtęs, kodėl mano vaikas kaprizingas? Kodėl nepavargsta širdis, kodėl dreba širdis, kodėl virpa širdis, kodėl sustoja širdis? Kodėl merginos atsiduoda silkę, kodėl merginos ignoruoja, kodėl merginos pyksta, kodėl merginos pjaustosi? Kodėl vaikinai erzina merginas, kodėl vaikinai palieka merginas, kodėl vaikinai nerašo pirmi, kodėl vaikinai greitai baigia? Kodėl moteris lieka vienišos, kodėl moteris neišteka, kodėl moteris nenori mylėtis, kodėl moteris nori meilužio? Kodėl vyrai myli kales, kodėl vyrai myli kales PDF, kodėl vyrai veda kales, kodėl vyrai veda kales PDF? Kodėl lietuviai nelaimingi, kodėl lietuviai emigruoja, kodėl lietuviai liūdni, kodėl lietuviai nemėgsta lenkų? Kodėl negalima deginti žolės, kodėl negalima fotografuoti miegančio, kodėl negalima švęsti 40 gimtadienio, kodėl negalima dovanoti laikrodžio? Kiek galima vežti cigarečių į Angliją? Kiek galima nuimti pinigų iš bankomato? Kiek galima vežti alkoholio į Angliją? Kiek galima laikyti nutrauktą pieną? Kodėl reikia rūšiuoti atliekas, kodėl reikia tirti visuomenę, kodėl reikia gerti vandenį, kodėl reikia mokytis? Kas yra meilė? Kas yra Brexit? Kas yra laimė? Kas yra NPD? Kodėl žmogus turi dvi akis, kodėl žmogus žaksi, kodėl žmogus dainuoja, kodėl žmogus ilgisi praėjusio laiko? Kodėl visi vyrai kiaulės, kodėl visi keliai veda į Romą, kodėl visi virusai yra parazitai, kodėl visi kūnai šildomi plečiasi? Kodėl varlės vėsisi tik vandenyje, kodėl ne tik rašoma atskirai, kodėl alkoholis tik laikinai atpalaiduoja, kodėl šyla tik pusė radiatoriaus? Koks jausmas, kai įsimyli? Koks jausmas, kai myliesi? Koks jausmas, kai pastoji? Koks jausmas, kai nubėga vandenis? Kodėl pasaulis nekenčia žydų? Kodėl pasaulis apvalus? Kodėl pasaulis toks žiaurus? Kodėl pasauliui reikia maištininkų?